Sveiki, aš Aistis, sveikinuosi su jumis iš Karaliaus Mindaugo taurės savaitgalio. Šiandien nusimato daug veiksmo ir pusfinaliai, ir tritaškių konkursas, ir finalas, tad pradėkime darbus. Tai apie vakar dienos varžybos, ko pasiėmėte iš jų ir ką galėsite panaudoti šiandien? Tai pasiėmėm turbūt to, kad galbūt kiek supykom ant savęs, nes tikrai tikėjom, kad galim į ką Žalgiriui. Manau, buvom pasiruošę tikrai pakankamai, bet kokia atveju džiaugiamės, kad esam čia, tai reikia šiandien kovoti dėl trečios vietos. You know, Vilnius is a great team, Lee Cabalas, Zalgiris, all these are great teams, but Šiauliai, we want to be on that level, you know, we want to be in the top 4, we want to be in the top 3, so our goal today is to win the game. Apie vakar dienos rungtynės, ar skaudu buvo, kad patyrėte pralaimėjimą? Aišku, skaudu, tikrai atvažiavom čia kovot finale, bet, pralaušėm varžybas. Ne vienus metus jau žaidžiam krepšinį, esam visi profesionalai, tai iš tikrųjų nėra čia kada verkt kažko gailėtis, tiesiog turim išeiti į aikštę ir atidirb šiandien, pamiršę praeitas varžybos. Pavyko projektas Aistis, čia yra pirmas dalykas. Antras dalykas, pavyko apskritai ažiotažas šito viso renginio. Mūsų koncepcija buvo vienas metimas, viena galimybė. Matėme, kad ypač antrasis pusfinalis, jisai ir buvo per tą realiai vieną metimą. Tai šiandien finalas, laukiame pilnos arenos, liko iki 500 vietų. Turbūt, kai žiūrėsit šitą reportažą, tų vietų jau bus nebelikę. Šiandien bus žiauriai geras pristatymas, ypač finalinėse rungtynėse. Tokio pristatymo Lietuva tikrai nematė. Bijau, negaliu konstatuoti fakto, bet bijau, kad nematė ir visa Europa. Lygos prezidentas Remigijus Milasius iš tikrųjų turi puikius organizacinius sugebėjimus ir vis kažką naujo sugalvoja. Šiandien scenarijaus nežinau, bet tikiuosi vėl kažkas bus naujo, ko nebuvo anksčiau kituose finaluose. Tai organizacija gera, be priekaištų ir krepšinis, džiaugiuosi, kad geruose rankose LKL krepšinis. Va. Ir aišku, lauksim tų pačių žaidėjų Lietuvos rinktinėje, nes kitą sekmadienį Lietuva žaidžia su Bosnija ir Hercegovina. Čia šitoj pačioj salėj daugelis čia, kur žaidėjų žaidė, jie atstovaus Lietuvos rinktinę. Už sienos dabar vyksta Karaliaus Mindaugo taurės varžybos, o čia prieš tritaškių konkursą apšilinė visi grandai. Apie tritaškių konkursą, kaip manote, ar čia gali padėti patirtis, kadangi jums yra tekę dalyvauti tokiame konkurse ir netgi jį laimėti? Aš manau, kad šituose konkursuose lemia tik tai, kas vyksta tą dieną čia, ar patirtis, nepatirtis. Tu ateini mest, jeigu tu pagauni metimą, gerą ritmą, tai yra čia sėkmės faktorius. Konkursas.
Žalgirio atstovas Karolis Lukošiūnas, o po jo turėtų mesti Antanas Šėgžda. Šis žmogus nėra nei vienos komandos atstovas, jis laimėjo vieną šūvis 2022. Antrame rate įmetė už juos daugiau ir patenka į finalą. I'm feeling great. I mean, in this category, this group of shooters, you know, and win it, it's a honor for me, you know, and especially, you know, in Lithuania, Lithuania is known for shooting, so, and winning this is very important to me. What do you think about Antanas Šėgžda that shot really amazing? Amazing. I'm speechless. I was a little bit shaking, you know. Thank God for me that time ran out. Antanai, kas dabar dedasi jūsų galvoje, ką tik užkūrėte visą minę, įmedėte nerealių tritaškių? Dedasi galvoj pralaimėjimas. Reikėjo vieną po kitos serijos mesti. Šiek tiek išsimušiau, kojytės jau jautėsi. Ir nepavyko metimų kokybiškai išsimesti paskutiniai serijai. Bet vis tiek labai džiaugiuosi, be abejo, Kuksiks metė super stabiliai, super gerai ir jisai buvo vertas laimėti. Prieš varžybą susirinkote visus snaiperių parašus, dabar, manau, teks jiems pačiam dalinti. Dar ne visų, dar einu susirinkti. Smetimas toksai biški su išsibėgėjimu, kaip kieme. Vat kaip tu mėtai, aš įsivaizduoju, ne? Biški porą metrų nuo tritaškio. Pažiai. Bet geras, turi ranką. Ja. Man tai jūs taip galėtumėt? Ne, net geriausiais laikais, kai mėtydavau į kaišį tris kartus per savaitę, negalėčiau. I'm done with bullshit, at this point I'm merely amused. 22, checking in, it's like a yearly review. I ain't making no commitments, less I'm seeing it through. And that shit ain't always easy to do. Nah, it ain't easy to, another year alive. Pushing my dreams, finding balance while I'm looking at screens. I look out for the team, caretaker, never doubt the regime. I built a following off loyalty, without a machine. Make my coffee, throw a beat on. Go get what I'm owed and that's just something we agreed on. They said it wouldn't be long, that's besides the point. I'm finally feeling like I belong. Just being me, that's the type of shit that we on. I'm sick of stressing about these numbers. Yeah, I'm very happy, man. Like we have tough season, so you know this is like something very important for us, and we enjoy a lot, you know. How are things going after the injury? Are you completely in shape? I think I'm pretty good. Arturai, laimėjote, ką tai reiškia jums? Titulą. Dar vienas titulas, sakau, kiekvienas titulas yra savaip žavus ir nežinai, kada jis bus paskutinis, tai kiekvieno titulu stengiuosi mėgautis maksimaliai. I'm very happy. You know, it's always nice to win the titles, no matter what, is it cup or championship, it's always nice to be part of the championship team.
Šiandien iš tikrųjų pirmą kartą pamačiau daugumą Kauno Žalgirio krepšininkų laimingų ir tikrai laimingų. Ne, tai vėl įtampa nuslūksta, nes vis tiek jinai jaučiasi daug darbo įdėta trenerių, žaidėjų ir kai ateina tas pergalės džiaugsmas, tai įtampa nuslūksta, tai gal mėgautis ne tiek daug laiko, nes ketvirtadienį vėl rungtynės. Po viso sezono tada labiau mėgaujame. Aš tikiuosi, kad ir jūs bent kažkiek pasimėgausi tą pergalę. Žinoma, būtinai. Sveikinu. To be honest, I was really surprised about all these fans, and it was my first KMT, and I was really surprised how they do all this with the fans, with the lights, the gym was packed. I really enjoyed it, and I really like it. In the locker room, what did the players talk about the game, about the whole tournament? Like I say, we had a lot of experienced guys that they play those kind of games before, but we had also a lot of guys that it was like myself and the other young guys that it was the first KMT. I think the coaching staff and the experienced guys did a great job. We stayed together. And we're going to be together, we're going to work and we'll be more ready, we're going to come back in June. Karaliaus Mindaugo taurė pasibaigė, Žalgiris tapo čempionais, čia emocijos jau nuslūgo, o šiandien aš, Aistis, savo darbus baigiu. Viso.